Manau, pabudom ir pradėjom žaisti antrą pusę. Pirmoje pusėje visai nevykdėm savo susitarimo ir savo žaidimo plano. Ir davėm mesti tritaškių. Tai žinojom, kad tritaškininkų komanda ir tiesiog, nu, nesuprantama, kaip stovi nuleidęs rankas prieš Sirvydį, duodė erdvės ar kitiems, prašokinėdavom. Antroji pusė liktai pasitaisėm, pradėjom stengti, dengtis agresyviau, teisingiau, pavijom, grįžo bei rungtynės, bet gale neužteko. Šiek tiek, sakysim, šalčiau sužaisti, ramiau realizuoti kelis tos greitam polime, negu veltis į stačią galvą. Ir niekad nesakau tai, bet čia yra apie vieną, dviejų metimų, sakysim, tos rungtynės yra. Tai kiekvienas švilpukas yra labai svarbus. Aišku, pirmiausia, mes žiūrim į save, bet tas santykis baudų mestų mūsų ir Lietkabelio kažkaip per didelis yra. Tik norėjęs paklausti, jūsų komandos žaidėjai prasižengė berods 30 kartų ir 4 išsibaudavo. Kiek nustebęs galbūt esi dėl tokių skaičių? Aš kartais negaliu paaiškinti. Žinote, aš dabar jūs mane gal iš karšto, aš užsivesiu ir prišnekėsiu čia daug visko. Aš gelbiu gal tuos vyrus, bet kartais man atrodo, kad jie tiesiog švilpia į kažką tai, į kažkokį judesį, dar kažką tai. Aš atsiprašau, aš jų gražiai klausiu, kas buvo. Tai gal ir tai buvo. Ir kas man iš to? Kas man iš to? Aš jau tyliu niekad niekur nesakau. Nu niekad nesiskundžiu teisėjais. Bet vyrai, nu pagaliau, palaukit. Švilpia, kas jiems atrodo. O paskui atsirink. Ar bus kažkaip sprendžiama šitą problemą? Kurią... O kaip galima įspręsti, jūs man pasakykit? Nežinau. Mes galim prikarpyti, prirodyti ir taip toliau. Ne man reikia pasikeisti. Kalbant dar apie rungtynes, kiek pirmoji pusėje nustebino Lietkabelio zoninė gynyba? Taip, sutrikdė mumis. Nors mes ruošėme, žinom, tai nebuvo kažkas naujo, bet nu, kada tu neagresyvus ir gal ten neišpildai to, ką mes susitarėm, tai taip ir gaunasi. Bet antroji pusėje, aš manau, kad susitvarkėm ir buvo laisvų, dar ne visur mes padavėm iš pokrepšių, kad įmestų. Tai šiek tiek prigavo, sako, pirma pusė labai prasta buvo. Kalbant ir apie Deividą Sirvydį, ar užsiminėte šiek tiek apie tas nuleistas rankas, ar čia pastangų klausimas daugiau buvo? Ar... Aš nežinau, ką pasakyti. Aš nežinau, lietuviai žino, kitiems irgi rodyta, ne pirmas ir taip toliau, buvo akcentuojama gynyba virš tritaškio linijos, buvo akcentuojama neduot mes būtent šitiems žmonėms. Tai čia negali stebėtis, sužaidė puikias rungtynės. Adas Iškevičius žaidė minutę, Gerasnas Bruksas nežaidė. Gerasnas Bruksas apskritai nežaidė. Kaip aiškintumės šito sprendimus? Ar čia tiesiog buvo noras šiek tiek sumažinti tą rotaciją? Sprendimas toks. Mes pirmoji pusėj mes buksavom gynyboje ir aš kliovusiu tam tikrai žaidėjais, kuriais manau, kad yra daugiau gynybiniai. Mums reikėjo apsiginti. Visų pirma, apsiginti. Atsiprašau, Adas nėra tas, kuris gali apsiginti. Ir štai Bruksas irgi dar jisai ten įeidinėja. Tai žaidžiau tais, kuriais maniau, kad ta rotacija, kuri duoda, arba šiandienai, sakysim, daugiau įsivaizdavau, o antroji pusė iš visų siaurino rotaciją. Džordžio Gagičiaus išėmimas antroji pusė neleidimas irgi turbūt su to susijęs. Džordžio taip yra, jeigu jo nenaudoji polime ir kažko tai negauni, tai gynyboje, žinote, irgi yra sunkiau. Tai buvo viena iš tų priežasčių. Mums reikėjo apsiginti, nes degėm. 47 taškai per pirmą pusę. Tai ėjom prie kiek? 94. Tai net ne apie tą. Paėjom į 78, nes gale baudavom, prasižengėm. Bet pirmą pusę 31 jau prasileido. Tai jau kažkas panašiai, tai reikėjo abi pusės taip sužaisti. Great win for us, especially if we know what kind of situation we are right now. In LKL I lost unexpected game Kidaini today without almost three starter. But we
we survive. We are keeping our game plan and I think that we deserve that win today. Trenerio komentaras. Tai yra puikiai pergalė, žinant, kokia situacija yra šiuo metu komanda, ypač po pralaimėjimo Kėdainiuose. Tačiau komanda laikėsi žaidimo plano ir iškovojo šią pergalę. You started out the game with zone defense. How effective it was from your eyes? Sorry, sir. How effective it was from your eyes? But we didn't start the zone defense. Nikas Nuknis started zone in the game, so he's not able to play the zone defense. So we start man to man, but after that, yes, that kind of type of defense help us today. We use three bigs, like because of problems, we use Orelik as on three position and we find solution with that defense. Klausimas buvo apie Lietkabelio pradžioje rungtynių panaudotą zoninę gynybą. Pasak trenerio, jie šią gynybą rungtynių nepradėjo, nes Nikas Tuknys zoninę gynybą gintis dar negali. Taip pat treneris paminėjo, kad šią gynybą jie naudojo vėliau rungtynėse, ypač kai žaidė su trim aukštai žaidėjais ir ta gynyba jiems kai kuris momentas padėjo. Where is the secret of this team? As you mentioned, you came here without three starters, so where is the secret when you can still win without those important players? No secret. It's about the players, you know. Like I always said, players win the game, they really show character, you know. We took lesson from that game in Kėdainiai after that game. We didn't prepare that game against Tulum. We analyzed that game, you know, and I'm very happy because I'm coaching that group of people that they understand when they made mistake. I also made mistake, also I'm honest to them, and you know, like no secret, just it's about players. Klausimas buvo, kur yra šios komandos paslaptis, kad ir be trijų startinių žaidėjų sugebama išplėšti pergalės. Pasak trenerio, tai jokios šia magijos nėra, tiesiog viskas yra dėl žaidėjų. Treneris labai yra patenkintas, kad gali turėti šią grupę vaikinų ir jie pripažįsta savo klaidas, lygiai taip pat ir treneris yra atviras, tai jis pripažįsta savo klaidas ir būtent viskas yra tik dėl žaidėjų. Deividas Sirvydis today scored 25 points. Can we call him Igrač? Yes, for sure. For sure. He showed that he's Igrač. Klausimas buvo apie tai, ar Deividą Sirvydį galima pavadinti žaidėjų serbiškai. Treneris pritarė šitam pasakymui, kad taip yra. Dovis Bičkauskis today came back from injury. How would you rate his debut? It's unbelievable. That guy is unbelievable and I want to congratulate him, you know, like public. I don't do that in my career, but today I must. He's with one or two practice with us and he took that responsibility. I talked with my conditioning coach before the game. I said that I will try to not keep him in the game a lot. And I always keep my word and he played just 29 minutes, less than 30. So it's Dovis, what he did today for the team is unbelievable. Klausimas buvo apie Dovį Bičkauskio sugrįžimo. Pasak trenerio, tai buvo neįtikėtinas pasirodymas. Treneris neplanavo jo leisti tiek ilgai šiandien rungtynėse, tačiau finale vis tiek tai buvo sužaidę apie 29 minutės ir treneris tik dar sik pasiekė šį žaidėją. What are the chances that Lipkevičius and Valinskas will play on Wednesday? So I will tell open, you know, Valinskas will play, Lipkevičius will not play. Klausimas buvo, kiek šansų, kad Valinskas ir Lipkevičius žais trečiadienį, pasak trenerio. Lipkevičius nežais, o Valinskas tai yra tikimybė, kad žais.